Business klasę sėdėm? Visi žmonės. Mes esam business klasė. Turim. Trenerį Kęstutį. Teudai, jūs reaguokite šitą skrydį. Nu, aš esu labai patenkintas, kad gaunu galimybę sėdėti tokia specifinėje klasėje, kur galiu taip pat mėgautis labai geros moters kompanija, tai yra Marija Romanovska. Labas. Ir, na, tai yra viskas. O? Pala, kaip jį dabar pakelt? Tai jį turi? Jei man prašyčiau turkišką kebabą, prašyčiau česnakinį. Trink. Mano POV. Tai skridom, kas dar sėdėjom, žiūrėjom filmą, žiūrėjom neįdomą filmą, žiūrėjom. Kaip vadinasi? Koks filmas buvo? Aš net nežinau, koks filmas. I am a Gregor. Tai va, ir nusileidom. Zonai on fire čia yra. Norės tau išmėti, jau tau išmėti, va dar. Du, pirmą pagalbą. Trečią išmėtą, pasakyruot. Bet ten taip visi. Alex Savitsky and Andrei Shilevsky, I'm coming for you guys. Amen. Ačiū jau.
liko 12 po 100. Jo. Labai. Jo. Po, ne, reikia, man dar liko. 2 po 100 ir 2 po 5. Žinok, nebuvo taip sunku. Laikykis. Pabaigėm treniruotę. Sakyčiau, buvo per daug lengva. Buvo per daug lengva. Tu debil? Ne, no, aš man kiring. Oi, man neįmala. Čia tiek reikės jam uždėtų bybį. Čia galima... Čia jokauji? Rimtai eikti savo ištrinant. Čia tai negi. Čia kestu. Oi, oh my god. Atiduok. Čia kestu. Buvo labai sunku. Labai... Dar vienas testas. Dar vienas testas. Koks vienas testas? 2 po 100, 2 po 5. Aš esu plaukiau. Dvi patricijos? Patricijokai. O dėl, kaip aš atrodau? Daug bučkai. Dabar mes. Mes iš tikrųjų pasibučiavom. Aš vaira. Jo, aš būrė. Pabučiuo kamerą. Žodžiu, tu žvaira. Čia varžybos randu kažkokią sūkstą. Ok, ok. Taigi susiradom žmonių, susiradom fanų. Jie tikri maraziukai, jiem panų mūsų nereikia. Jūs pažiūrėkit, va. Va, ir sėdi visos. Net neprašo, net neprašo fotkas. Oh, okay. You come down. Žodžiu, dar draugus susirado. Edite jie. Šitą kokybę paleisimu. Užtingos kokybę. Mūsų iš viso nieko neatėjo, nei atėjo paklausti, kas mes tokios. O, pažiūrėkit padrę. O, akrobatė, akrobatika. Aš taip pat su tokio norėčiau nusipratyti, aš jau labai suprantu, kad čia tik pirmus išskyrė. O, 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 Why don't they want to take pictures with us? What the f***? Because we look like rats. Bromance, you know? No. Bromance. Why don't we have fans? Koks pojūtis turėti daug gerbėjų? Ką? Koks jausmas turėti gerbėjų? Aš jų prašiau, kad ar jie su manim nusipotins, tai čia kaip pažiūrėsiu. Aišku. Ei, žiūrėk, čia dar kas jau. Ooo. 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 Jaučiuos atstumta, skaudinta, palikta. Čia du kraulių plaukė. Padarė 4.20 čia. Smoke weed every. Šitą iškirp, šitą iškirp, šitą iškirp. Kirp, kirp, kirp. Aaaaaa.